Tai sveiki visi šiandien susirinkę prieš paskutinę mūsų ciklo paskaitą, kaip matote, ir kas jau ne vieną kartą klausėsi šio ciklo, šį pavasarį organizavo Architektūros kokybės vystymo asociacija, nuotolinių paskaitų ciklo naujasis egzistens minimum architektūros kokybės klausimai, kartu su partneriu Statyba architektūra. SA.lt portalu ir finansuojant Lietuvos kultūros tarybai. Kviečiam visus tiesiog reflektuoti iš dalies ir dėl klimato krizės, bet taip pat ir dėl ekonominių sąlygų, mūsų besimažėjančias gyvenamąsias erdves. Kas nematėte, kviečiu YouTube kanale pasižiūrėti ankstesnės paskaitas, pradedant Marijos Drėmaitės istorinę refleksiją, kaip vystėsi tas konceptas modernistų architektų pasiūlytas. O šiandien išeiname mes į miestą ir gali kilti klausimas, ko čia dėtas egzistencinis minimumas, tarsi kalbantis apie būstą ir miestas. Tai kaip minėjau, mes dar nejaučiam Lietuvoje taip ryškiai, bet pasaulis iš tikrųjų pradeda degti ir tvinti. Ir vis daugiau žmonių, milijonais, tiesiog dešimtimis milijonų, jau kyla tokia išgyvenimo grėsmė. Ir mokslininkai prognozuoja, kad gal netgi ir šio dešimtmečio eigoje jau susidursime su išgyvenimo migracija, ne ekonominė. Ir kai spausis tos tankės, tai žinoma, kad ir mūsų miestų, ypač viešosios erdvės, patirs tokį nemažą krūvį. Ir kaip švedų mokslininkai 21 metais atliko meta tokį tyrimą, išanalizavo būtent miesto tankinimo klausimus. Tyrimus tuo klausimu ir tiesiog nustatė, kad yra tikrai nemažai tų dedamųjų ir jeigu mes kalbam apie miesto tankinimą, tai iš vienos pusės yra didelis privalumas, tarkime, infrastruktūros, transporto, ekonomikos požiūrių, bet taip pat kyla ir grėsmės socialinius, žmonių sveikatai ir panašiai. Tai mes rudenį turėsime, jeigu pasiseks ciklo jau dedikuota tikslingai miestų tankinimui. Na, o šiandien tiesiog Donatas padarys tokią įžangą, klausdamas, kas kūrė gyvybę mieste, kaip mūsų gyventi tame besispaudžiančiame mieste, gyvybingos urbanistinės struktūros parametrai ir dar trumpai apie patį Donatą, tai jisai baigė architektūros studijas tuo metu dar Vilniaus Gedimino technikos universitete. Netgi pelnė Arno Dineikos stipendiją, o magistrantūra jau iškeliavo į Niderlandus ir Delfto universitete pabaigė urbanistinio planavimo magistro studijas ir baigė jas su pagyrimu. Teko netgi matyti jo darbą. Jis buvo dedikuotas nekam kitam, o būtent Vilniaus naujamiesčiui, ką mes vadinam aukštamiesčiu. Tikrai toks labai žvalgus ir gerų minčių pasiūlantis darbas. Na ir kartu Donatas Baltrušaitis yra Baulant įkūrėjas ir projekto vadovas ir jų įmonė projektuoja ir strategijas atlieka analizės ir visa, kas susijęs su urbanistiniu erdviniu sprendimo būdu. Ir taip pat jie puikiai įvaldė ir gali patalkinti savivaldybėms ar visiems, kuriems reikalinga ir tą užmegs dialogą su gyventojais. Taip pat jie labai atidus miesto ir gamtinės aplinkos santykiui. Visa šitai pavyko Donatui padaryti, pavyksta dėl jo sukauptos per 8 metus patirties, darbuojantis įvairiose
architektūriniuose biuruose, tiek Olandijoje, tiek Belgijoje, tokiuose kaip Society Particular Rotterdame ar biuro Leuvene Belgijoje, taip pat Sečia Architects Amsterdame. Na ir žinoma, Lietuvoje 18-19 metais jis talkino rengiant Lietuvos bendrąjį planą. Ir ta prasme, daug nuveikė ir visuomenės veiklos, skaitė ne vieną pranešimą konferencijose, paskaitose, dalyvavo kūrybinėse dirbtuvėse, atliko eilę visą analizį urbanistinių erdvinių. Ir turėčiau galbūt paminėti labai irgi svarbų dalyką, kad Donatas yra vienas iš Lietuvos urbanistinių inovacijų tinklas asociacijos bendra įkūrėjų. Tai yra iš tikrųjų ta jaunoji urbanistų karta, sugrįžusi į Lietuvą ir darbuojant ir padedanti mums pamatyti šiuos dalykus iš tos kitos perspektyvos ir tikrai atnešantis tokių daug bendravimo. Tai aš nežinau, turbūt tuo ir baigiu ir tada perdodu žodį Donato, jeigu kažką pamiršau tokį rimtą paminėti, aš neminėjau specialiai paties jau darbų studijų padarytų, nes aš labai tikiuosi, kad paskaitoje mes pamatysime. Tai žodis pačiam. Tai ačiū labai už tokį gražų pristatymą, kartais užsimiršta įvairius nuveikti projektai, darbai. Tai labai malonu čia būti dar kartą ir labai ačiū Aidai, kad organizuoja tokias labai reikalingas visuomeniai paskaitas, kad mes diskutuotumėm ir bandytumėm suprasti, kokio mes visi kartu kaip visuomenė norime miestą. Gal kas irgi labai svarbu man, mūsų praktikai Baulenduose, tai dar taip truputį papildomai. Tai ne tik miestų planavimas ar urbanistika, bet ir paraleliai lygiai grečiai kraštovaizdžio architektūra. Tai integralus požiūris į visą mūsų supančią aplinką. Tai yra ne tik miestinės struktūros, bet ir natūralios gamtos struktūros, nes jos tarpusavyje betarpiškai susijusios. Ir šiandien pabandysiu pagvildenti tuos skirtingus miesto sluoksnius, iš ko jie susideda, kas gali būti geriau, kodėl, kaip. Na ir teorija persipins kartu su praktiniais pavyzdžiais, tiek iš užsienio, Belgijos, Olandijos projektų, kartu su lietuviškais projektais. Tai gal tada dalinuosi ekranu ir galim pradėti. Matosi, taip? Gerai, tai tada pradedam, iš tikrųjų pasiruošiu medžiagos nemažai, kai ką atkreipsim didesnį dėmesį, kai ką šiek tiek greičiau praeisim, bet iš tikrųjų mums turbūt labai vienas esminių klausimų. Kas kuria gyvybę mieste? Nes visų pirma, miestas tai yra gyvas organizmas, tai nėra tik tai statybinių medžiagų mišinys, sudarytas tik tai iš kietosios aplinkos, tai yra gyvas organizmas, kuriame gyvena gyva bio įvairovė, įskaitant žmonės. Na, ir gyvybingos urbanistinės struktūros parametrai, kaip tokie, jie egzistuoja, moksliškai patvirtinti tie sluoksniai, iš ko susideda pagrindė miestas. Na, ir tikrai būna taip, kad tam tikros urbanistinės struktūros būna negyvybingos, ar be gyventojų, ar be funkcinių veiklų, ar netliepinčios klimato kaitos iššūkių ir panašiai. Tai paskaitos struktūra susidės iš penkių
penkių skyrių. Tai pirmasis įžanga, kokius kuriam miestus, tai truputį konteksto į pasaulį, kur mes esame šiandien su miestų planavimu, miestų kūrimu. Antrasis skyrius apie urbanistinio projektavimo svarbą, kuriant kompaktišką miestą, tai būtent tokio kaip kompleksinio miestų planavimo svarbą. Trečiasis apie kraštovaizdžio architektūros projektavimo svarbą, kuriant žalią miestą būtent, klimatui atsparų miestą. Toliau nagrinėsime darnaus judumo projektavimo svarbą, kuriant gyvybingą būtent miestą, kaip mobilumas prisideda irgi prie gyvybingumo mieste, pėsčiųjų judėjimas, dviratininkų srautai mieste ir panašiai. Na ir galų gale eisim prie išvadų, prie pačių pagrindinių gyvybingos urbanistinės struktūros kūrimo principų. Tai kokius kuriame miestus ir kaip atėjome iki šiandieninių miestų. Tai miesto fenomenas gyvuoja per 5000 metų. Tačiau sistemingo moksliškai pagrįsto urbanistiko mokslo amžius tik tai apie 200 metų. Tai galime sakyti, kad miestas kaip gyvo organizmo struktūra, darinys, jisai bendroje laiko perspektyvoje yra labai jaunas reiškinys. Na, ir tie miestai kartu kaip ir žmogus evoliucionavo, taip ir jie ir šiandien evoliucionuoja, keičiasi, adaptuojasi, na, ir toliau vystosi. Bet tas vystimasis nebūtinai eina kartu su natūralia gamta. Na, įvyko kaip įvyko laiko tėkmėje, kad po trečiosios industrinės revoliucijos pagerėjo sąlygos žmonėms dirbti žemę, išgauti maistą, sukurti daug darbo vietų. Na ir pradėjo formuotis didžiuliai tokie urbanistiniai dariniai, tai būtent įvairūs miestų megapoliai, na ir to pasekoje įvyko žmonių populiacijos šuolis, kuris, kaip prognozuojama, iki 2100 metų gali siekti iki 12 milijardų. Tai yra, jeigu turint omeny, kad žemės resursai jau šiandien išnaudojami pusantro karto daugiau, nei kad jos atsigamina tų resursų, tai jeigu tokia tendencija demografinė ir toliau eis pagal prognozes, tai iš tikrųjų susidursime su dar rimtesnėmis klimato krizės problemomis. Na ir moksliškai įrodyta, kad jau žmonijos padedami mes įžengėme į antropoceno erą, tai būtent naują epochą planetos istorijoje, žmonių epochą. Kodėl jį taip vadinama? Būtent dėl to, kad žmogus pradėjo keisti žemę ir jos struktūrą negrįžtamai keičia jos paviršių. Tai žmogaus įtaka tarp visų gyvų rūšių yra didžiausia mūsų planetai. Na, šnekant apie miestus, tai po tokios truputį įžangos į globalų kontekstą, tai buvo prikurta įvairių miestų koncepcijų. Europolis, polis, metropolis, megapolis, trinapolis, nekropolis, Liujiso Morfordo urbanisto teorija. Na ir tie miestų tipai, na, iš esmės, jie jau megapolio vystymosi stadijoje teršia aplinką, yra perkaitę nualinti transporto kamščių. Žvelgiant truputį į miesto urbanistinės struktūros tipus ir modelius pagal FIRST, tai
Tai galima išskirti tris pagrindinius miestų tipus. Tai yra kompaktiškas miestas, dispersiškas miestas ir linijinis miestas. Būtent organizuojami pagal erdvinę sistemą. Na, ir tas pats kompaktiškas miestas gali būti paremtas satelitinių miestų sistema. Tai reiškia, jeigu turime pavyzdžiui Vilnių, šalia yra Naujoji Vilnė, Ukmergė, visais ryšiais tarpusavyje susijusios struktūros, kad žmonės keliauja, gyvena vieną miestą, keliauja dirbti į kitą, gali būti decentralizuotos koncentracijos scenarijus, gali vystytis miestai pagal funkciją, ar tai būtų kurortinis, ar verslas taptų pagrindinę funkciją. Bet iš esmės, na, tai yra svarbu žinoti šios pagrindinius tipus, žiūrint ir projektuojant būtent dabartinės miestų struktūras, kad jos būtų kuo mažiau teršiančios aplinką, na, ir tuo pačiu kuriant tas gyvybingas urbanistinės struktūras. Tai dar truputį teorijos iš kolegos Mato Cirtauto disertacijos, irgi jisai išskiria keletą scenarijų Lietuvos miesto erdvinio vystymosi, tai konsoliduota, decentralizuota ir dispersiška plėtra. Tai vėlgi arba tokia kompaktiška, arba labiau tokia išdrikusi, kad kuomet beveik neribojama teritorinė plėtra, tai vėlgi miestų drieka, suburbanizacija. Na ir kiekvienas scenarijus, jisai turi savo pasekmes. Tai aišku, emociškai galima vertinti iš asmeninių perspektyvų, kaip kam patogiau. Bet kaip ir Raida įžangoje labai gerai bendrino, kad jeigu norim tvariau gyventi, vengti transporto iššūkių, kamščių ir panašiai, tai kompaktiškas miestas, tai būtent konsoliduota plėtra atrodo kaip ir toksai logiškiausias scenarijus, tačiau jis ateina irgi su savo kaina, kuomet gali pradėti trūkti žaliųjų erdvių, viešųjų erdvių, ir tas tankumas irgi negali būti jokiais būdais beribis, turi būti pamatuotas ir jį reikėtų kurti vadovaujantis taip pat tam tikrais principais. Tai dar prieisim vėliau. Mano mėgstamas mokslininkas Jenner Barjam atskleidžia žmonių socialinės hierarchijos struktūrų tiesioginės sąsajas su urbanistinių struktūrų modelis. Tai vėlgi laiko perspektyvoje, kuomet žmonės nuo medžiotojų, genčių, tokio kaip ir genties vado visuomenės struktūros modelio keitėsi ta visuomenės organizavimo struktūra palaipsniui ir tuo pačiu keitėsi ir miestų tipologija. Tai vėlgi, o šiandien mes prieinam jau prie tokios kaip ir tinklinio modelio, kuomet nėra vieno vienvaldžio, sakykime, karaliaus, bet yra atsakingos institucijos, kurios valdo skirtingas sritis. Ir to pasekoje mes turime tokią įvairiais tarpusavio ryšiais susijusią visuomenę. Tai yra tie hierarchijos modelis yra daug sudėtingesnis ir kompleksiškesnis nei kad ankstesnėse civilizacijų struktūrose. Tai kuriant šiuolaikinius miestus, į tą labai svarbu atsižvelgti ir į tas pačias tipologijas. Na ir galvos skausmą ne vienam keliantis klausimas, ar miestas per žalias ar per tankus. Tai nesibaigianti diskusija, bet gal galima paklausti šiek tiek kitaip. O gal ir tankus, ir žalias, ir gyvybingas, bei derantis prie konteksto. Tai vis tik Europos aplinkos agentūra įvardina
kas yra tvarus miestas, kokia yra tvarių miestų plėtra, bent turėtų būti, ar jie rekomenduoja Europos Sąjungai skirtingas lygiavertės kryptis su pagrindinėmis temomis, būtent siekiant tvarumo ateities miestus. Tai yra žalias miestas, ir sumanus miestas, ir technologijų miestas, ir įtraukus, ir kompaktiškas, ir produktyvus. Tai vėlgi neišskiriant vieno mažiau svarbaus ar svarbesnio prioriteto, tai yra būtent šios pagrindinės temos, pagrindiniai principai, į juos visus būtina atsižvelgti, kuriant gyvybingas urbanistinės struktūras. Pasižiūrėkime truputį į Kopenhagą. Šnekant apie kompaktiškumą ir žalumą, Kopenhaga yra gerai žinomas miestas kaip vienas žaliausių ir kompaktiškiausių miestų pasaulyje. Mieste gyvendinama daugybė iniciatyvų skirtų aplinkosaugai, tvarumui ir gyvenimo kokybei gerinti. Tai nuo transporto įdomu pastebėti, kad dviračius naudoja apie 62% kopenhagiečių, viešai transportą naudoja apytiksliai daugiau nei trečdalis, naudojasi viešuoju transportu žalios erdvės. Kopenhagoje parkai sudaro apie 20% miesto teritorijos. Medžių sodinimas vienas iš svarbiausių prioritetų, irgi pasarai dešimtmetį buvo pasodinta medžių labai daug, šiuo metu auga daugiau nei 1,2 milijono medžių Kopenhagos mieste, tai panašus skaičius ir gyventojų. Energijos naudojimas apie 70% Kopenhagos šildymo poreikių patenkina šilumą gautą iš atsinaujinančių energijos šaltinių ir miesto planavimas. Kopenhagoje diegiamas kompaktiškas miesto planavimas, kuris skatina gyventojus naudotis viešuoju transportu, dviračiais ar pėsčiomis. Gyvenamieji rajonai, darbo vietos yra arti vienas kito, sumažino transporto spūstis ir išmetamųjų taršalų kiekį. Ir čia kodešinė irgi biuro Hapold tyrimų įmonė liko irgi tokį kompaktiškumo indekso žemėlapį teritorinį irgi pasižiūrint, kur atliepia kompaktiško miesto kompaktiškumo indekso rodiklius pas miestas. Tai daugumoje, na, jis taip tolygiai pasiskirstęs, tai reiškia skirtingose rajonuose yra tiek ir viešųjų paslaugų pakankamas užtikrinimas, tiek ir viešojo transporto prieinamumas geras, žalių prieinamumas. Na ir taip pat tie užstatymo erdviniai parametrai dera tarpusavyje. Ir reiškia, na, toksai tikrai kokybiškai subalansuotas miesto vystymas. Na ir tai vis tik ar įmanoma. Kompaktiškas miestas plus žalias plus gyvybingas miestas. Tai kaip kurti tokį miestą siekiant tvaraus vystymą? Tai būtina suprasti sąvokas, apie ką mes šnekame. Tai kompaktiškas miestas yra toks miestas, kuriam būdingas intensyvus, lokaliai išsidėšiusių paslaugų naudojamas daugia funkcijose urbanistinėse struktūrose. Na ir taip pat skatinamas tankus apgyvendinimas, bet būtinai pagal individualaus miesto struktūros ypatumus ir charakterį. Na ir prioritizuojant regeneracinę plėtrą. Tai dažnai įsivaizduojama, kad kompaktiškas miestas yra tik tai tankus ir tik tai šis parametras yra svarbiausias, tai toli gražu ne. Jeigu norim kompaktiško miesto, labai labai svarbu kreipti didžiulį dėmesį į visų paslaugų prieinamumą. Sakykime, per 15 minučių, 10 minučių, pėsčiomis, dviračiu ir panašiai. Žalias miestas, tai miestas, kuris vysto saugias įtraukias prieinamas žaliasis kokybiškas viešasis erdves, stiprinamas intensyvinamos miesto ekologinės struktūros, stiprinamas miestų gamtinis karkasas, žaliosios jungtys, kuriama biovairovės augama ir taip toliau. Na ir gyvybingas miestas. Tai miestas, kuris vysto ir kuria į žmogaus poreikius orientuotas urbanistinės struktūras. Ne automobilių poreikius, ne technologijų poreikius, bet į žmogaus poreikius. Gyvybingo miesto struktūra yra prisitaikiusi prie vietos gyventojų poreikių. Projektuojant tokį miestą, turi būti atsižvelgiama į vietovės identitetą, būtent genius lots. Tai
Eurostat statistika, pasižiūrėkime šiek tiek į Europos Sąjungą, Lietuvos gyventojų tankumo palyginimas su kitomis ES šalimis. Tai vėlgi mes galėtume bent pozicionuoti save Lietuvą didesnėme žemėlapyje, pravartu suvokti, kokie yra tie tankumo mastai populiacijos Europoje. Tai bendras Lietuvos gyventojų tankumas yra gerokai žemesnis nei EU vidurkis. Dabartinis Lietuvos gyventojų tankis yra kiek daugiau nei 41 žmogus gyvenantis į vieną kvadratinį kilometrą. Na, galima pastebėti, kad šis skaičius vis mažėja bėgant metams, nes keliu pastarėjai metai irgi sako, kad tas gyventojų koncentracija urbanizuotose struktūrose yra vis mažėjanti, tai reiškia, kad miestai vyksta miestų driekos tokie procesai. Na, o lyginant su ES, gyventojų tankumas yra 117 žmonių kvadratinių kilometrų. Tai Lietuvoje daugiau nei dvigubai mažesnis tas tankumas. Tai iš esmės yra ir didžiulio dovana turėti tiek daug gamtos aplinkui miestus, bet kita vertus, tarp miestinis susisiekimas, tarp skirtingų Lietuvos miestų brangiai kainuoja ir dėl to labai sunku išlaikyti ir viešo transporto tinklus kaip geležinkelių kelionės, jas dotuoti ir taip toliau. Tai irgi dar iš įdomės tokios statistikos, kad Lietuvoje apie 90% visų gyventojų kaip keliavimo būdą renkasi privatų automobilį. Tai vėlgi tas būtent didelis atstumas tarp miestų Lietuvos lemia tai, kad žmonės daug daugiau renkasi privatų automobilį kaip skirtą keliavimui, nei kad tvarų transportą, tai viešai transportą arba kelionę pešėmis ir panašiai. Kuo didesnė atstumai, tuo didesnė, sakykime, priklausomybė nuo privačių automobilių, arba turi būti labai gerai išvystyta tarpmiestinio susisiekimo sistema. Europos aplinkos agentūra statistika želdynų pasiekimo klausimų, tai irgi palyginus ES šalimis, želdynų pasiekimo miestuose klausimų, Lietuvos miestai neatsilieka nuo Europos Sąjungos vidurkio, bet išskiriami tik keli didžiausi miestai. Na ir tai kaip pamatuoti tą kompaktiškumą, kaip pamatyti, kur jo trūksta. Šiuo metu aplinkos ministerija rengia tvarių miestų vystymo gaires. Mes esame irgi taip pat prisidedame prie šio projekto, esame vieni iš rengėjų. Na, šio projekto apimtyje nagrinėjame duomenis, būtent kaip būtų galima palyginti skirtingus miestus tarpusavyje, žiūrint į skirtingus tvarumo indeksus. Tai vienas iš indeksų, duomenų indeksų, teritorinių duomenų, tai yra būtent kompaktiškumas. Skaidom visą Lietuvą į vienas ant vieno kilometro gardeles. Na ir iš statistinių duomenų, iš valstybės duomenų archyvo, gyventojų surašymo duomenų, aplinkos ministerijos žaliojo infrastruktūros indekso, žiūrime, kur galima pasiekti miestuose želdynus per 15 minučių, žiūrime, kur galima pasiekti švietimo institucijas per 15 minučių pėsčiomis ir automobiliu. Žiūrime į gyventojų tankumo santykį su medžių lajos, žalės dangos, vandens ir šlapynių bendrų plotų. Tai būtent žiūrime į tankumo santykį su žaliosios infrastruktūros santykį. Tai vėlgi tas balansas tarp savo yra labai svarbus. Na, ir taip pat tankumo santykį su autobusų sustojimo aikštelių pasiekimu. Ir gauname tam tikrus statistinius duomenis, kada galima iš tikrųjų sakyti, kuris miestas yra kompaktiškesnis. Ir aišku, jau prisitraukus arčiau vieną ar kitą miestą, mes juos iš tikrųjų galime žiūrėti, kurioje miesto dalyje galima pamatyti tam tikras teritorinės problemas arba iššūkius, kur mažiau kompaktiškai rajonai, kodėl, būtent per kokį rodiklį ir panašiai.
Na, kitas nemažiau svarbus klausimas, kaip pamatuoti žalumą ir pamatyti, kur jo trūksta. Tai būtent kuriamas žaliosios infrastruktūros indeksas. Tai vėlgi teritorinis žemėlapis su duomenimis. Taip pat matome, kad akivaizdžiai tas jau vietas, kuriuose lyginant tarpusavyje miestus, kur yra mažiau ar daugiau žalumos. Tai vėlgi miestuose, na, matosi, kad tas spalva blankesnė, tai tos žalumos indeksas yra mažesnis. Na, o šiam žaliosios infrastruktūros indeksui, tai įdomu, modeliai susidaromas būtent iš satelitinių nuotraukų, kuomet fotografuojama Žemės satelitais, na, ir pagal žalią spalvą identifikuojami ir medžių lajos, identifikuojamas vandens šlapinių bendras plotas. Na, ir būtent tokiu būdu galime iš tikrųjų duomenimis įvertinti realią situaciją. Na ir kaip pamatuoti gyvybingumą, kaip pamatyti, kur jo trūksta. Tai žmogiško kapitalo indeksas Vilniaus miestas. Tai vėlgi, na, žmogiškas kapitalas, jisai susideda iš tokių rodiklių kaip demografinių, koks yra vidutinis amžius, ar vyrauja tolygus demografinis pasiskirstimas, išsilavinimas, užimtumas, kiek studentų, moksleivių, kiek žmonių turinčių aukštą išsilavinimą, kiek dirbančių žmonių. Na ir bendrasis tankumas lyginamas su vidutiniu visų Lietuvos miestų tankumu. Tai irgi žemėlapyje galima pamatyti, pavyzdžiui, čia Vilniaus miestas, gyventojų tankumas Gardelėje 1,1 km. Irgi Vilniaus miesto rajonas, kuriuose tas tankumas žmonių gyventojų yra vis tik didžiausias. Na, tai viena vertus jie yra pasiekimumo prasme, na, geriausia, bet tai nebūtinai reiškia, kad juose užtenka žaliosios infrastruktūros. Tai taip pat tai tiesiog viena iš išvadų, kad žiūrint, kur galima tankinti, kur negalima ir taip toliau, ir kodėl, būtent reikia žiūrėti į duomenis, kurių vis daugėja, kurios galima lyginti, ne tik Lietuvos miestus tarpusavyje, bet ir su kitais miestais, na ir pagal tai priimti informuotus sprendimus. Tai būtent, kad ne šiaip savo, sakykime, miestų bendrosiuose planuose numatyti zonas, kuriuose iš akies ar ekspertinių vertinimų turėtų būti taip ar taip, bet būtent duomenų pagalba siekiant subalansuotumų, kaip kad Kopenhagos pavyzdyje. Kauno miestas taip pat matoma, kur tas tankumas didesnis nei per likusioje miesto centrinėje dalyje, pavyzdžiui, jis yra gerokai mažesnis nei šiaurės ar vakaruose. Na ir po to jau tie rodikliai susumuojami ir žiūrim. Klaipėdos miestas, pietinė dalis yra labiausia tankiai ir daugiausia didžiausia žmonių koncentracija. Tam tikras identifikuojamas ir paslaugų trūkumas. Na, ir galima žiūrėti taip į kiekvieną miestą atskirai ir daryti tam tikras išvadas. Na, ir toksai planavimo įrankis gali padėti sprendimų prieimėjams ar suinteresuotai visuomeniai, iš esmės pasižiūrėti, kur kokie rodikliai, ar gali suteikti naudingų arba bent įdomių įžvalgų apie miesto struktūrą, kuris kompaktiškesnis, kur žalesnis, kodėl ir kokie rodikliai. Na ir apie Vilnių dar kartą, tai kur daugiausia kompaktiškumo, kur žaliosios infrastruktūros, o kur gyvybingumo. Tai vėlgi matome tose gardelėse pagal duomenis, kurios vietos, kurios teritorijos yra kompaktiškiausios, kurios žaliausios ir kuriuose daugiausia išvystyta viešųjų paslaugų pasiekimų. Na ir šios duomenys galima naudoti, nustatant urbanistinių struktūrų vystymosi tendencijas. Nagrinėjant erdvinius duomenys, galima nustatyti miestų vystymo iššūkius bei formuoti miestų tvaraus vystymo gaires. Taip pat tokie duomenys gali padėti atsakyti į šios klausimus. Kad, pavyzdžiui, kuriuose miesto teritorijose pastebimi ryškiausi iššūkiai ir kokie erdviniai duomenys tai leidžia pamatuoti. Dar negana to, įvertinus šios duomenys,
galima iš tikrųjų sakyti, daryti tam tikras išvadas, pavyzdžiui, lyginant didžiausius miestus Lietuvos, kuris yra tvaresnis būtent ar kompaktiškumo, ar žalumo, pagal žalumo indeksą, ar žmogiško kapitalo. Tai irgi galima braižyti tam tikras vėjų rožės ir žiūrėti, kiek atsilieka nuo miesto vidurkio tam tikri rodikliai miesto, o kiek pirmauja. Tai tokie planavimo įrankiai irgi pakankamai svarbus, kuriam gyvybingas organizacinės struktūras. Dar galų gale viskas yra apie balansuotumą. Tai erdviniai duomenys gali padėti ieškoti balansą, bet vėlgi būtent nustatyti ribą reglamentais, kiek koks tankumas ar kiek želdynų ir taip toliau, tai tas stumdymas gali vykti žemyn viršun, bet to balanso labai, labai svarbu ieškoti ir ne tik žvelgiant į miestą kaip į visumą, bet ir būtinai atskirus rajonus. Tai pereikime prie antrosios paskaitos dalies urbanistinio projektavimo, urban design angliškai, svarba kuriant kompaktišką miestą. Tai truputį apie urban design, tai jisai Lietuvoje, bent praktikoje, kiek mes susidarėme, yra dar pakankamai mažai išplėtotas toksai projektavimas, dėl to, kad tai yra tūrinis erdvinis projektavimas, kuomet žiūrimo į bendrą miesto kontekstą, statymą, į toks kaip ir rajoninis planavimas. Vakarų Europoje jisai kur kas stipriau pažengęs, perėsim per skirtingus pavyzdžius paaiškinsiu. Tai truputį dar apie pagrindinius iššūkius vystant kompaktišką miestą. Tai stichiškai vykstanti miestų dryka. Išskiriame 10 iššūkių susijusių su tvariu miesto vystymu. Miestų dryka Lietuvos miestuose pasireiškia periferinėse, gretimose, priemiestinėse zonose. Naujas užstatymas formuojamas, bet pilnavertė infrastruktūra ne. Tai būtent pilnavertė infrastruktūra, turime menį, yra pakankamai bazinių paslaugų, mokyklų, darželių ir taip toliau. Ribotas bazinių paslaugų pasiekiamumas, miesto vidurinėse zonose periferijoje neišvystytas geras paslaugų pasiekiamumas, ką irgi minėjau. Būsto politikos iššūkiai, būstas labai svarbi tema, kompaktiškas miestų kūrimas reikalauja naujų būsto plėtros modelių, pavyzdžiui, daugiabučių pastatų, kurių pats procentinis skaičius Lietuvoje mažesnis nei daugumoje es šalių. Įgyvendinant kompaktišką miesto koncepciją, reikalingas būsto politikos atnaujinimas, kuris sudarytų sąlygas būsto tipo įvairovės tolygaus pasiskirstimo kūrimui. Nes tu šiuo metu bent Lietuvoje dominuoja arba sodybinis užstatymas, arba sovietinio daugiabučių tipologijos. Tikrai nepakankamai išvystyta skirtingų būsto tipologijų pasiūla. Tai angliškai missing middle housing. Tai tam tikra vidurinioji klasė. Teritorijų monofunkciškumas, nors ir bendrieji planai daugumoje teritorijų numato mišrių funkcinį naudojimą, privatiems vystytojams nėra jokių prievolių išvystyti mišrių funkcijų kvartalus. Vėlgi didelė tokia probleminė vieta, kuomet kaip ir puikiai suprantame, kad naujai vystomuose kvartaluose turėtų atsirasti ir darželiai, ir mokyklos, ir visa kita bazinė infrastruktūra, bet na, kadangi nėra tam tikrų išvystytų mechanizmų, privatus investuotojai gali pasirinkti to ar nedaryti. Planavimo valdymo iššūkiai, kompaktiško miesto kūrimas reikalauja principingo miesto planavimo. Iššūkiai gali kilti dėl privačios nuosavybės, egzistuojančių miestų struktūrų. Šiems pokyčiams reikalinga vietinių savivaldų politinė valia, kompaktiškumo principus reglamentais apibrėžiantys miestų bendrieji planai. To irgi kol kas nelabai yra ne visuose miestų bendruosiuose planuose. Vien planavimo nepakanka, reikalingi ir konkretus mechanizmai, įrankiai, numatytų principų įgyvendinimui. Pavyzdžiui, konsolidacijos mechanizmai taip pat
kas Skandinavijos šalyse labai irgi plačiai naudojami konsolidacija kaip priemonė ir panašiai. Netvarus teritorijų naudojimas. Tai irgi įdomus aspektas, iššūkis 72% Europos Sąjungos gyventojų gyveno urbanizuotose teritorijose, kurios priskiriamos vidutinio tankumo ir tankiai apgyvendintoms teritorijoms, bei užima 17% visos teritorijos. Na, o Lietuvoje pagal minėtą klasifikaciją dominuoja retai apgyvendintos teritorijos, daugiau nei 50%. Stebima yra aiški urbanizuotų teritorijų dispersija. Taip pat pažymėtina, kad mūsų šalyje, kur yra mažiausia vidutinio tankumo teritorijų dalis, lyginant su kitomis es valstybėmis. Mažėjančių miesto optimizavimo iššūkiai, taip pat miestų urbanizuotų teritorijų gyventojų skaičių santykis yra ypač svarbus veiksnys siekiant darnos vystymosi, esant neigiamams demografinėms tendencijoms ir netaip dinamiškai kintant užstatytoms teritorijoms, formuojasi urbanizuotų teritorijų ir jose išvystytos socialinės inžinerinės infrastruktūros optimizavimo poreikis. Turi būti siekiama racionalaus teritorijų naudojimo, mažinant finansinę naštą gyventojų. Urbanistinių vizijų, rajoninių planavimo trūkumas. Viena iš problemų yra tai, kad dauguma miestų neturi patikimą ar nuseklaus miestų plėtros planų, o jei toksai yra, jis dažnai nėra atnaujinamas. Pastebėtina, kad didesniuose miestuose planavimas yra intensyvesnis, tačiau gan sudėtingas dėl didesnės grupės labai skirtingų interesų. O mažesniuose miestuose vyksta retai ar visai nevyksta, nes ir nėra poreikio. Tai vėlgi tokių kaip ir kompleksinių urbanistinių vizijų ar tokio rajoninio planavimo akivaizdžiai trūksta. Na, taip kitais žodžiais tariant, kad būtų planuojant žiūrima ne tik į projektuojamą sklypą, bet kas darosi už jo, kaip tvarkosi gatvė, ateina viešas transportas, neateina, kodėl, kaip jis sujungt ir taip toliau. Prastas paslaugų pasiekiamumas pėsčiomis, 15 minučių paslaugų pasiekiamumas pėsčiomis, kol kas fiksuojamas tik miestų centruos, tačiau viduriniosiuose zonose ir periferijose paslaugų pasiekiamumas per 15 minučių nėra susiformavęs. Tai vėlgi, kuo toliau nuo miesto centrinės dalies, tuo gyventojai yra labiau priklausomi nuo privataus automobilio, nes neužtenka pagrindinių paslaugų. Arba jeigu jų ir yra, dažnai jų kokybė būna prastesnė nei kad miesto centre. Apleistų teritorijų, vidinių rezervų įsisavinimas, tai čia teritorijų regeneracija, pastatų infrastruktūros ar kitų miesto elementų prasta būklė ir apleistumas sukelia neigiamą poveikį visai miesto aplinkai, įskaitant gyventojų gyvenimo kokybę, sveikatą ir saugumą. Dėl to turi būti skatinamas įvairios užstatytų teritorijų modernizavimo konversijos formos. Tai vėlgi labai daug apleistų industrinių teritorijų, apleistų pastatų prie vedų, nenaudojami ir taip toliau. Tai vietoj to, kad vystyti sklypus nuo nulio tuščiuose sklypuose, nuo tokių tvarumo požiūrių, be abejo, pagrindinis prioritetas turėtų būti skiriamas apleistų teritorijų įsisavinimui. Na, ir ką prieš tai šiek tiek minėjau, tai būtent planavimas žmonėms, žmogiškasis mastelis. Vėlgi su kompaktišku miestu ateina tie iššūkiai, kad jeigu tam tikros miesto dalys ir tankesnės, bet privalo egzistuoti žmogiškasis mastelis. Na, o kas tai yra? Tai yra matavimo ir suvokimo sistema, kurią žmonės suvokia ir supranta pasaulį bei savo vietą jame. Tai yra žmonių suvokimo lygis, kuriuo mes suprantame ir interpretuojame aplinką, reiškinius, objektus ir ryšius tarp jų. Tai reiškia, kaip mes jaučiamės būtent tam tikroje erdvėje. Ar mes jaučiamės geriau kaip žmonės, sakykime, šalia apsupti dangoraižių ir na, tokių, kad ir didelių urbanistinių struktūrų, ar jaučiamės jaukiau, pavyzdžiui, prie 4-5 aukštų namo stovint, ar jaučiamės jaukiau būdami dideliame kieme,
Ar šalia vienbučio namo. Na, tai Jan Gėl, labai žymus urbanistas, jis ir nagrinėja šios klausimus, net yra sukurtas filmas, kurį rekomenduoju pažiūrėti, gal bus įdomu. The Human Scale, pristatomas Jan Gėl ir jo į žmonės orientuotas požiūris į miestų planavimą. Tai aš irgi labai tikiu Jan Gėl idėjomis ir principais. Na, ir mes targi siekiame atliepti ir savo projektuose, būtent kurti žmogišką mastelį. Jis labai svarbus mūsų kasdienėme gyvenime, nes jis leidžia mums suvokti ir interpretuoti aplinką. Tai pagal Jan Gėlą, pavyzdžiui, kompaktiškas miestas irgi yra be galo svarbus. Įmonė irgi, vienas opusas yra Kopenhagoje. Na, ir jis sako, kad Kopenhagos aukštingumas yra priimtiniausias žmogui, tai nuo 4 iki 6 aukštų. Kad būtent tokiam aukštingumui žmogus vis dar gerai jaučiasi. Na, gali būti ir žemesnis, bet 5-6 yra daugiau mažiau riba būtent to žmogiško mastelio. Siekiant gyvybingos urbanistinės struktūros, ką būtų galima tobulinti šiame algoritme, kuris mums visiems labai gerai pažįstamas. Tai pačioj pradžioj vystydami miestą pradedame be abejo nuo miesto bendrojo plano. Tai yra dvimatis funkcinio zonavimo rezultatas, tai yra funkcinių reglamentų lentelės, kurios apibrėžia vystomą funkciją, užstatymo reglamentus, užstatymo struktūros tipą gali apibrėžti, intensyvumą, na, visus parametrus ir toliau jau eina detalusis planavimas, kuriais atvejais, aišku, visi nereikalingas. Na ir tada tiesiai šokama į architektūrinį projektavimą ir gauname kartais tokius projektus, kurie atitinka pagrindinius teritorijų planavimo dokumentus, bet akivaizdžiai išsišoka iš konteksto ir visuomeniai yra nepriimtini, kyla daug aršių diskusijų ir taip toliau. Tai kaip būtų galima išvengti tokio algoritmo arba kaip jį būtų galima patobulinti, kad vis tik atsirastų na, būtent tas ta pagarba kontekstui ir tas deramas santykis užstatyta aplinka, kad tai pasidalinsiu keletą irgi pavyzdžių, tai siekiant išvengti tokio ups sprendiniai neįsipaišo į kontekstą, galima papildomai planuojant miestą naudoti šiomis priemonėmis. Tai pirmas, rengti miesto dalių bendrosius planus su turinio erdvinio užstatymo principais, rajoninis planavimas. Tokia galimybė egzistuoja rengti miesto dalių bendrosius planus, bet mano žiniomis, šiaip, jie, iš esmės, jie visiškai nėra rengiami, dėl to, kad man labai, labai irgi tokie biurokratiniai procesai ir derinimai dėl to tiesiog jų vengia. Nors iš tikrųjų būtent miesto dalių bendrosiuose planuose būtų galima fiksuoti, ieškoti tinkamiausio turinio erdvinio užstatymo būtent projektavimo rajone. Čia rodau pavyzdį iš Antverpeno, prie projekto, prie kurio pasidirbau, vėliau jį papasakosiu taip pat. Antroji priemonė, galima integruoti 3D turinio erdvinio užstatymo principus į detaliųjų planų rengimą. Tai detalieji planai nebūtinai turi būti tik tai dvimačiai. Juose taip pat galima koduoti užstatymo principus, formą ir struktūrą, būtent siekiant išvengti tokio neįsipaišymo į kontekstą. Tai tokia galimybė egzistuoja, teisiškai nėra reglamentuota, bet niekas to nedraudžia daryti. Na, ir mes praktikoje irgi esame iš tikrųjų keliose detaliuosiuose planuose irgi nagrinėję jau turinį erdvinį užstatymą, kad būtent siekti to optimalumo derinant kartu su kontekstu optimalaus užstatymo aukštingumo, kuriant žmogišką mastelį. Na, taip pat galima prieš architektūrinį projektavimą atlikti urbanistinę erdvinę galimybių studiją arba organizuoti urbanistinius konkursus. Nes architektūriniai konkursai tai jau irgi tampa kaip tokia būtinybė miestui svarbiems objektams, bet
bet daugelis pasaulio miestų, nu, svarbiams teritorijoms, ne tik kad architektūrinis konkursus organizuoja atskirai pastatams, bet ir ištisoms teritorijoms, kad varžos irgi komandos, įmonės, miestų planuotojai, kraštovaizdžio architektai, kaip būtent tas bendras ansambliškumas veikia miesto teritorijoje. Čia pavyzdys iš Klaipėdos energijos teritorijos ir galimybių studija, kurią atlikome, taip pat paskaitoje trumpai supažindinsiu ir su šiuo projektu. Na, ir taip pat yra ir nauji inovatyvūs teritorijų planavimo dokumentai, kuriuos būtų galima diegti. Tai čia pavyzdys iš Briuselio, tai jie ne per seniausiai, iš tikrųjų gal prieš 5-6 metus, 19 metų, tai iš 4 pradėjo rengti PAD, tokius pagrindinį plėtros planą, būtent rajoninio planavimo dokumentus, kurie apibrėžia strateginius ir teritorinius reguliavimo aspektus specifinėms miesto teritorijoms pagal poreikį. Tai reiškia, jie įvardina miestuose svarbiausias miestų dalis, kuriams būtent reikalingas tas kokybinis pokytis dėl vienų ar kitų iššūkių. Ir šiuose teritorijų planavimo dokumentuose jiems būtina numatyti strateginius planavimo principus siejant su miestų biudžetu. Na ir taip pat užstatymo rodiklių ir želdynų zonų reglamentavimas. Tai būtent irgi numatyti tą patį reglamentavimą būtent specifinėms miesto teritorijoms, nes pagal poreikį, pagal visuomenės norus, lūkesčius, įvairias diskusijas ir taip toliau. Na ir tuomet, kai jau įveikiama šitas etapas, einama link erdvinės vizijos ir teritorijos vystymo principų kūrimo. Na ir taip pat formuojamas turinis erdvinis užstatymas rekomenduojamas. Tai Lietuvoje irgi tokių teritorijų planavimo dokumentų nėra, nors manau, kad gal kažkada būtų naudinga, jeigu tokie ir atsirastų. Antverpeno žaliojo žiedo projektas, tai šį projektą irgi rengėme kartu su Belgų įmonė Gur. Tai Antverpeno žaliojo žiedo projektas yra išskirtinis visam Antverpenui, jis vadinamas dar šimtmečio projektu. Tai irgi siekis ir tikslas Antverpeno aplinkelį, kuris šalia kurio buvo statistiškai įrodyta, kad žymiai daugiau žmonių serga netgi vėžinėmis ligomis, nei kad kitose miesto dalyse. Pagal šią statistiką ar faktus, na, politikai nejuokais išsigando ir pagaliau priėmė sprendimą, na, tokį labai brangų organizuoti projektą, kad atskiras dalis, kurios labiausiai turi kontaktą su urbanistinėmis struktūromis, uždengti žalių stogų aplinkelį, kad ir valdyti tą aplinkos taršą. Tai buvo sukurta kompaktiško žalio gyvybingo miesto vizija, buvo organizuojamas didžiulis tarptautinis urbanistinis konkursas, kurį laimėjo 5 pagrindinės įmonių grupės, kurios projektavo skirtingus aplinkelio segmentus ir žiūrėjo būtent pagal poreikį, ko reikia kiekvienai iš teritorijų, kaip sujungti su žaliosiam erdvėjom, kokie iššūkiai integruojant naują tramvajaus sistemą, ką Antverpenas taip pat šio projektu šiuo metu įgyvendina. Taip pat buvo žiūrima, kaip naujai vystomas teritorijas aprūpinti atsinaujinančiais energijos ištekliais. Toksai didžiulis, didžiulis kompleksinis miestų planavimo projektas, kuris šiuo metu po truputį skinasi kelią į priekį, biudžetas užfiksuotas, ir po truputį tampa įgyvendinamas. Tvarus multimodalinis miestas, kaip jau minėjau, buvo pasiūlyta ir nauja tramvajaus sistema, light rail, tokia irgi tvarus viešasis transportas, multimodalinių mazgų taškai, kad skatinti gyventojus
naudotis alternatyvi, na, tai kitomis transporto priemonėmis, persėsti, sakykime, nuo dviračio, viešojo transporto ir panašiai. Na ir kokybiškas planavimo procesas, tai buvo vienas iš prioritetų. Tai vėlgi buvo, kuriame net ir, tokios, kaip jie vadino, rengi dachem, tai žaliojo žiedo dienos, intensyvių kūrybinių dirbtuvių formatų, kurie vyko net kelis mėnesius. Na ir buvo tarptautinė komisija suformuota, iš tikrųjų didelis konkursas, didelis projektas. Ir proga tai buvo jie sukurtas Santvarkino žiemų festivalis, saugiai trūksi viešinimo diskusijų dirbtų strategiją. Tai irgi labai svarbus momentas, būtent įtraukiant visuomenę į disponavimo procesus. Na irgi pjūvių vizualizacijas matosi, kaip buvo siūlomi, kokie sprendiniai būtent aplinkelį pakišti po žemę. Ir taip pat buvo pasiūlyti sukurti ir botaninį sodą virš aplinkelio ir kitų tokių tikrai neįtikėtinų idėjų. Na, tai pavyzdžiui, irgi esamas tiltas, automobilių tiltas, ir buvo pamatyta, kad jisai ateityje miesto susisiekimo sistemai nebebūtinas. Buvo pasiūlyta jais irgi perprojektuoti ir pritaikyti, sukuriant ekoduktą, būtent tai yra žmonėm ir gyvūnų. Na, tai čia, jeigu žiūrėjome į užsienio pavyzdį, pasižiūrėkime į lietuviškus pavyzdžius, tai kartu su Valand atlikome karoliniškių urbanistinę strategiją, tai būtent jos formatas buvo urbanistinė galimybė studijuoti, pasižiūrėti, kaip galėtų vystytis karoliniškių rajonas. Tai čia pradžioje, prieš pradedami projektą, kurį išsakė Vilniaus miesto savivaldybė, atlikome didžiulio visuomenės apklausą, kurią atsakė beveik 800 žmonių. Tai yra pakankamai didelis žmonių skaičius. Tai irgi buvo įdomu paklausti, pavyzdžiui, po karoliniškas dažniausiai judu net pačiam viduje mikrorajono, viduje rajono, žmonės juda daugiausiai automobiliu. Nu, tai yra pėsčiomis, bet automobiliu irgi beveik trečdalis. Na, o kaip juda į kitas miesto dalis, tai būtent automobiliu. Na, tai akivaizdi išvada, kad viešas transportas yra, na, kažkur kažkas gal negerai, kad jeigu jau reikia toliau pavažiuoti, tai būtinai renkasi automobilį. Kur laiko savo automobilį? Daugiabučių kiemuose 65% žmonių, gatvėje 22%. Na, tai irgi, kas buvo karoliniškis, irgi ten nesunku pastebėti, kad beveik visi kiemai yra užparkuoti. Ar sutiktumėte dėl galimybės perėti Laisvės prospektą ne tik pažvinėje perėje, bet ir šviesoforo reguliavimo perėje? Na, dėl saugumo sumetimų irgi, na, šiaip žmogui yra nuostaškai rodyti, kad jaukiau ir maloniau eiti virš žemės, ne pažeminėm perėjų, bet šiuo atveju dėl tokio klausimo, bet vis tik jie dėl saugumo sumetimais perėjai tinka. Karoliniškių identitetas, kuris jūsų nuomonė šių teiginių dabar labiausiai atspindi situaciją karoliniškėse? Na, trečdalis daugiau mažiau atsakė, nuo būtus rajonas trūksta funkcijų. Didžioji dauguma ramus rajono šalia centro, aišku, labai padeda kariniškai kraštovaizdžio draustinis. Na ir tik 16% atsakė, kad tai yra gyvas Vilniaus rajonas. Negyvenančių žmonių, kurie negyvena karoliniškėse, tai dar daugiau žmonių pasakė, kad jis yra nuobodus. Šiek tiek mažiau žmonių pasakė, kad jis yra ramus. Na, aišku, karoliniškiečiai patys turbūt labiau patenkinti situaciją, nei kad vertinantys žmonės, kurie negyvena karoliniškėse. Bet, na, ir buvo pasitikta krūvo pasiūlymų, išvalgų, komentarų dėl saugumo, dėl įvairių parkų, kuris dėl bendros estetikos, gatvių pavadinimo, na, iš tikrųjų daug gerų įdomių pasiūlymų. Apie vizualinį identitetą ir komentarų.
Tai mes nagrinėjome visus pasiūlymus, buvome susitikę su karoliniškai bendruomenė, jos atstovais, diskutavome ir kūrėme tokią įtraukiais principais tą bendrą strategiją, kaip galimybių studijos rėmose. Ir sukūrėme 12 gyvybingo rajono taisyklių. Tai šias taisyklės suskirstėme pagal tipologijas į kvartalus, taisyklės kvartalams, taisyklės gatvėms, taisyklės žaliosioms erdvėms ir taisyklės identitetui. Taip pat išskiriame pagal mastelį, kas visom karoliniškiams svarbiausia, kas kaiminijų mastelėje svarbiausia ir mažesnė mastelėje. Tai galėčiau pasakoti apie kiekvieną šitų taisyklių, bet teikime toliau, medžiagos dar liko nemažai. Karoliniškių urbanistinės vizijos koncepciniai sluoksniai. Tai vėlgi išsigryniname, kad dabartinė struktūra, žalioji struktūra pačiose karoliniškėse yra pakankamai fragmentuota. Tai jautėsi trūkumas tokio, kaip ir pamatėm galimybę sukurti žalią žiedą aplink karoliniškės, įveiklinant pagrindinės gatves, jas verčiant tokiamis kaip savotiškai alėjomis ir kad jos turėtų tarpusavio gerą susiekimą pešėmis, dviračių ir taip toliau. Būtent žiedinės kultūros vystymas, apjungiant gyvenamųjų namų urbanistinės struktūras su žaliaisiais koridoriais, veiklinant ir humanizuojant pagrindinės karoliniškių gatves. Antrasis sluoksnis karoliniškių traukos taškai, tai Merkurijus, Saturnas, kiti ryškūs karoliniškių objektai, nu, aišku, televizijos bokštas. Jos dar labiau reikėtų jų aplinką tvarkyti, įveiklinti. Yra didžiulė teritorija garažo šiuo metu, ten beveik nenaudojam, kurie bus nugriaunami. Tai galimybė ir kai keliems naujiems traukos taškams atsirasti pačiose karoliniškėse. Dar pamatėm, kad tarp tų miško ar karoliniškių kraštovaizdžio draustinio nėra akivaizdžių skersinių jungčių. Tai vėlgi pasiūlėme tokią kaip koncepciją, kad karoliniškių parkas, kad ypatingai žalio rajono kūrimas, kuris remtųsi egzistuojančių stiprių gamtinių potencialų ir būtent identitetas būtų kūrimas vystant viešasias erdves ir gamtinę aplinką. Na ir taip pat formuoti jaukius karoliniškių kvartalus, tai formuoti smulkesnius, jaukesnius kvartalus, kuriant naujus funkcinius ryšius, pasitelkiant naujų gatvių, takų, jungtis ir želdinius. Tai vėlgi tie dabartiniai kvartalai yra labai dideli. Ir jos galima būtų skaidyti, čia šitose schemose matysis aiškiau šiek tiek, tai jeigu traukos taškų yra tiek, juos stiprinti, nu, ir būtų galima sukurti naujus ir gerinti aplinką šalia jų, žvelgiant į žalią struktūrą, dabartinė situacija yra tokia, pasiūlė apjungti į bendrą vientisą sistemą, tvarkant žaliasias jungtis, tiesiant naujus pėsčiųjų takus ir taip toliau. Na, žvelgiant į kvartalinę struktūrą, kad jie skaidyti būtent šiomis naujomis pėsčiųjų dviratininkų gatvelėmis. Tai tokiu būdu galėtų būti formuojami smulkesni, jaukesni kvartalai, daugiabučių namų kvartalų vidinėje struktūroje. Na ir pasiūlymą tokią kaip schemą. Būtent stiprinti tarp rajoniniam ir jungtim, jom kurti. Karoliniškių rajono identiteto kūrimui, karoliniškių polikliniką, dalyvaidmenį turgus, stiprinti esamą visuomeninio centro identitetą, kad jis būtų patrauklesnis naudojimui. Nuo pešių virtininkų susikirtimo taškuose galima būtų kurti viešasis erdvės. Dar taip pat pasiūlymą toje žalioje struktūroje sukurti tokią naują vandens sistemą, kad nuo daugiabučių namų tu galima surinkti Lietuvos vandenį ir sukurti tą netgi gal rūpelį tą vidinį žalioje struktūroje. Būtent tai būtų galima didinti net ir bio įvairovę. Tai taip pat žiūrėjome į darnaus judumo galimybės, žiūrėjome, kur viešas transportas dabar kursuoja, kur galėtų atsirasti nauja viešojo transporto linija, plečiamas dviračių takų tinklas, kuris ir taip dabar jau numatytas pagal bendrąjį planą plėsti. Na, tai daug tokių minčių ir idėjų. Karoliniškių jaukesnių kvartalų formavimas, tokia principinė schema,
kaip galima būtų skaidyti, kokiais principais tuos didesnius kvartalus į mažesnius ir jaukesnius. Ir kaiminijų įveiklinimas, aktyvus bendruomenių kiemai. Tai taip pat, kaip ir minėjau, na, ir galima būtų taip pat kurti daugiau tų viešųjų paslaugų. Ir toje žalioje struktūroje galėtų atsirasti ir kavinės, ir vaikų žaidimo aikštelės. Ir gal pavyktų įveiklinti kai kurių esamų pastatų pirmosius aukštus, komercija kai kuriuose iš jų aukštų jau dabar jie egzistuoja. Ir tokia galėtų būti sukuriama struktūra. Na, ir jeigu kiemai daugiau mažiau panamiškai atrodo, tai šiandien, na, tai irgi optimizavus automobilių stovėjimo aikštelių kiekį, pastačius kelias daugiau aukštas parkavimo aikšteles gyventojams, būtų galima šiek tiek atlaisvinti tos kiemus, sukuriant daugiau įvairovės, daugiau vietos bendruomenių veiklomų ir panašiai. Na, bet labai svarbu paminėti, aišku, kad tai, ką mes čia atlikom, tai yra tik tai galimybių studijos rėmai, jokie teritorijų planavimo dokumentai neįpareigoja nei vykdyti šią strategiją, nei jos laikytis. Tai yra tik tai kaip rekomendacija Vilniaus miesto savivaldybei, karoliniškių bendruomenei, kaip galėtų atrodyti, būtent kaip galėtų vystytis toliau šis mikrorajonas siekiant tvarumo, kokiais principais, kokiamis idėjomis. Na, ir buvo sukurta taip pat karoliniškių traukos taškų strategija. Pirmų pastatų aukšto įveiklinimas, kokybiškas viešas erdvės aplink viešosius pastatus, na, ir kiti momentai. Įveiklinant taip pat net ir modernizmo architektūros objektus. Pereikime prie kito projekto, kuriant kompleksinę kompaktišką aplinką. Tai čia yra Belgija, Ostend miestas, Ostendė, jau kažkam teko lankytis. Na, ir miestas taip pat savo šiaurinę dalį, jie visą iš esmės pertvarko, tai būtent įsisavina apleistas teritorijas. Tai yra ir uosto priklausiusi industrija, kuri laikui bėgant tapo nebereikalinga miestui. Na, buvo pradėta galvoti, kaip kurti visiškai naują miesto rajoną, kokiais principais turinio erdvinio užstatymo, kokios viešos erdvės turėtų atsirasti ir taip toliau. Taip pat teko dirbti prie šio projekto. Tai buvo pagrindinė idėja, kuriant vieną iš kvartalų suformuoti tokį kompaktišką užstatymą plus miesto parką. Tai vėlgi šiaip privatus vystytojas samdė projektuotojus, bet buvo pasiūlyti tokia idėja, kad būtų galima privačiame kvartale sukurti didžiulę viešą erdvę, tai būtent miestui parką, įgyvendinus tą parką, jį atiduoti miestų savivaldybei priežiūrai ir kaip integruoti į bendrą miestą viešą erdvę struktūrą. Tai vėlgi ne tai, kad užtverti kvartalą, kad būtų galima patekti tik tai vietos gyventojam, bet kad tai šia žalia erdvė taptų visų miestiečių bendro naudojimo. Na, buvo laimėtas urbanistinis konkursas šiuo atveju, kai varžėsi skirtingos miestų planuotojų įmonės, buvo pasiūlyta irgi taksai, turinio užstatymo principai, turinio užstatymo su keliomis dominantėmis. Iš tikrųjų, tas aukštingumas jau pakankamai nemažas, bet vėlgi, bet to kaip sakykime, kaip tam tikra kompensacija, sukūrimas tuo pačiu didžiulis parkas. Su vandens elementais, fontanais, žaidimų aikštelė ir atiduodamas miestui. Tai taip atrodo planas, vidinė kvartalo parko teritorija atiduota miesto priežiūrai. Dar šiuo metu jau šitas projektas yra įgyvendinamas ir projektas vystamas etapais pradedant nuo viešosios erdvės sukūrimo. Tai vėlgi, čia yra tiesiog pavyzdys, kaip būtų galima kurti kompaktiškumą, atsižvelgiant į žmogaus poreikius, tuo pačiu kuriant žaliąją aplinką.
grįžkime atgal į Lietuvą. Klaipėda. AB Klaipėdos energija, teritorijos Klaipėdoje konversijos galimybių studija. Šiuo atveju dirbam kartu su Klaipėdos miesto savivaldybe ir AB Klaipėdos energija. Tai vėlgi užduotis buvo išsiaiškinti, kokios yra vystymo galimybės šioje AB Klaipėdos energijos teritorijoje, kurią turbūt gerai pažįstate, ten, jeigu labiau kairę nuo nuotraukos, yra senoji perkė, ir Danės upė šalia teka. Ir iš esmės pagrindinis klausimas galimybių studijai buvo keltas, ar ši veikianti įmonė, Klaipėdos energija, turėtų toliau tęsti savo veiklą šioje teritorijoje. Kodėl turėtų, jeigu turėtų, ir kodėl ne, jeigu ne. Na, suformuoti kelis scenarijus, kas jai. Tai pasižiūrėjome į visą teritoriją, teritorijos dydis, bendras plotas, administracinis plotas tenkantis vienam darbuotojui, 46, čia iš tikrųjų labai daug, užtektų ir 15. Na, matėm, kad tiesiog yra per daug neįveiklintų erdvių ar net pastatų erdvių veikiančioje įmonėje. Na, ir kokia yra kaina įvertinta NŽT, būtent sklypo vertė, ir gal gale dirbame su ekonomistais, nekilnojamo turto vertintojais, NewSec, kurie padėjo įvertinti visos teritorijos vystymo potencialą, kad būtų galima irgi rekomenduoti savivaldybei iškelti arba neiškelti tokios įmonės iš miesto centrinės dalies. Tai vėlgi projekto metu buvo organizuota daug kūrybinių dirbtuvių, suinteresuotų šalių įtraukimas į projektą, žiūrėjome ir į bendramiestinį mastelį, buvo taip pat rengiama visuomenės apklausa, 288 miestiečiai irgi siūlė įvairius scenarijus, daugiau apželdinti, daugiau žalumos, industrinių statinių konversija, upės integravimas, tikrai miestiečiai turėjo daug gerų įdomių idėjų. Išsaugoti senus pastatus, jų istoriją, keli iš gamyklos pastatų ir saugomų kultūros paveldų, išties unikalūs objektai. Matėme tam tikrą galimybę, kaip kad pavyzdžiui veikia šiuo metu Lukiškių kalėjimas, kad Klaipėdos energijos teritorija galėtų tapti ir atviru tokiu muziejų ir pritraukiančiu renginius žmonės ir taip toliau. Sukurta teritorijos įveiklinimo ambicija, tai būtent išsaugoti teritorijos industrinį charakterį, formuoti naują Klaipėdos miesto centrinės dalies identitetą. Vėlgi, tai yra centrinė dalis, na, pagal kompaktiškumo principus industrijai ir gamybai mieste, ypač jeigu ji yra tarši, na, tikrai nėra vieta. Ir tai dėl to tokia ambicija formuojama. Žiūrėjome į pagrindinius scenarijus vystymo, tai na, vidutinė realybė, tai reiškia toksai programa kaip ir minimum, gamykla tęsia savo veiklą, bet atveriama teritorija miestiečiams, plėtra klestėjimas vidutinė realybė, na ir galingas uostamiestis, na jeigu, sakykime, atsirastų ambicijų pertvarkyti visą teritoriją iš esmės. Ir kokybiškiau ir investuoti, aišku, taip pat daugiau. Tai sukūrime centrinės dalies pastatų komplekso įveiklinimo etapų strategiją. Tai pirmasis etapas arba Klaipėdos energijai gamyba lieka centrinėje dalyje. Na, jie šiuo metu ten ir yra likus. Savivaldybės lėšomis tvarkome viešojo infrastruktūrą, o šoniniai sklypai atlaisiname, išvalome infrastruktūrą, paruošėme ir parduodami sklypai privačiam vystymui. Ir taip galėtų, nu, toksai vienas iš variantų. Kitas variantas, kaip jau minėjau, geriausias gal pavyzdys Lukiškių kalėjimo, tai sukurti gyvą muziejų. Tai kad su gamyba nesusijusi teritorija atveriama ir vystoma viešojo infrastruktūra. Tai vis tik gamyba veiktų, galėtų veikti minimaliai apimtimi, bet būtų objektas atveriamas žmonėms ir lankytojams, kad apžiūrėtų, kaip atrodo tie visi inžineriniai renginiai, saugomų kultūros paveldo, ir iš tikrųjų įdomus labai objektas. Ir po to jau žiūrėjome į tokius detalesnius jau pagal nuosavybės teisės, įvairius scenarijus, kas galėtų vystyti
šią centrinę teritoriją. Tai aišku, įmanoma būtų teritoriją ir pastatus parduoti privačiam vystytojui, na, bet įmanomas ir viešo ir privataus sektoriaus partnerystės kūrimas. Tai toksai scenarius atneštų daugiau naudos, bet jis daug labiau komplikuotas. Reikėtų daug irgi labai derinti su skirtingomis institucijomis, jau poreikiu ir taip toliau, bet galėtų atsirasti ir kūrybinių industrijų klasteris, MTP centras, savivaldybė turėtų tada įsitraukti aktyviai taip pat į vystomo objekto funkcijas ir panašiai. Scenarijus nulis. Gamyba lieka, niekas nesikeičia, status quo, kitoje pusėje, kaip visuomenų, bazė neseniai atnaujintas Danės skveras. Pirmas scenarijus vidutinė realybė panašiai kaip dabar, bet geriau. Kaip minėjau, kad gamyba liktų šioje teritorijos dalyje centrinėje, na, vystytųsi tik tai teritorijos šono. Bet kas labai svarbu visuomeniai, galėtų atsirasti, numatyti ir nedidelių laivų prieplauką, linijinis parkas, pasivaikščiojimas palei Danės upę, kuris vestų link senosios perkėlos terminalo, kuris taip pat ta viešoje erdvė buvo konkursas, na, taip pat irgi atsinaujins, tai būtent kad būtų galima sukurti nenutrūkstančią viešoje erdvių sistemą. Na ir tokia daugia funkciškumas. Bent mūsų galimybės studijomis jis siūlė. Antras scenarius plėtra klestėjimas. Tai AB Klaipėdos energija optimizuoja gamybą, veikia gyvas muziejus, kad gamyba tiesiama, bet atveriama visuomeniai. Nu, tai paprastai išnekant, nugriaunamos tvoros ir galima apžiūrėti objektą šerti, įeiti į vidų, nueiti į ekskursiją. Galingas uostamiestis, kad gamyba visiškai iškeliama, o pastatai transformuojami ir įveiklinami visiškai naujam funkcijom. Tai kad ir MTP centro, inovacijų centro, technologijų centro, pritraukiant startuolius ir taip toliau. Tai čia jau toksai pats ambicingiausias scenarijus. Na ir taip pat vyko įvairios diskusijos, susitikimai su Klaipėdos miesto tarybos komitetais, na, ir buvo išrinktas vis tik balsuota už trečiąjį scenarijų, iškelti Klaipėdos energijos gamybą pilnai visiškai ir tikėkimės, kad užteks politinės valios toliau tęsti ir vystyti projektą pagal tai, ką siūlėme šios galimybių studijos arba visas galimybių studijos apimtyje. Na, be abejo, ir sukūrėme ir viešųjų erdvių sistemą, tinklą į pasiūlymų galimybių studiją rėmėmės, kurdami atliktų detalius planus jau buvo padarytas, bet tai to pagrindu buvo kuriama galimybių studija. Na ir įvardinome pagrindinius vystymo žingsnius, nuo ko turėtų prasidėti vystymas, tvarkymas, nuo ko turėtų baigtis, kurie sklypai pirmieji turėtų būti vystymą ir panašiai. Tai čia trečiosios alternatyvos tokia detalizacija. Taip pat galėtų atsirasti naujas dviračių tiltas. Tokių jungčių labai trūksta šiuo metu Klaipėdoje paleidami supę. Tai šis tiltas numatytas miesto bendrojo plano dokumentuose, bet ta pajungtis būtų svarbi ir šiam objektui. Pats bokštas galėtų būti aktualizuojamas meninėmis iniciatyvomis, akcentinio apšvietimo, teritorijos ženklinimas įprasmenimas Klaipėdoje. Na, buvo sukurtas bendrosios vystymo gairės. Trečiasis skyrius. Kraštovaizdžio architektūros projektavimo svarba, kuriant žalią miestą. Tai pereikime prie kitos kategorijos. Šiek tiek girdisi kažkas kalba, taip bandau surasti. Kažkas dabar pasisingiau mikrofoną. Liktai nebėra. Nėra Donatai daugiau, atrodo, išsijungi. Galima truputį atsikvėpti nuo kompaktiško miesto.
Pereisime po truputį prie kraštovaizdžio architektūros projektavimo, kas yra na, kaip ir matėte iš praeitų projektų, nemažiau svarbu ir dažnai projektuose įsilieja irgi į kitų projektų apimtis ar galimybių studijose ar panašiai. Tai žalias miestas, kokie su tvariu miestų vystymu susiję iššūkiai. Taip pat 10 pagrindinių iššūkių. Gal matau laikas bėga, gal detaliai apie kiekvieną išnekėsim, bet tokie iš pagrindinių iššūkių yra viešųjų erdvių neprieinamumas. Tai sunkiai pasiekiamos žaliosios erdvės mieste, o kompleksiškesnis miestas, kuo tankesnis miestas tiksliau. Tai tuo sunkiau pasiekti žaliasias erdves, jų kartais trūksta. Želdinimo politikos trūkumas, vienas iš pagrindinių problemų miestuose yra teisinių reglamentų ir gairių trūkumas dėl viešųjų žalių ir viešųjų plotų plėtros. Todėl miestai tampa mažiau patrauklūs ir komfortiškai gyventi. Net pavyzdžiui, tokia kaip žalioji infrastruktūra neturi įstatyminio statuso, kuris atitiktų ES užsibrėžtą jos kaip sprendinių visomos apimtį ar įvardytą siekį ją taikyti integraliai. Na, tai mes net neturim tokio žaliosios infrastruktūros terminų, kas yra iš esmės labai svarbu būtent kuriant žalią miestą. Nepakankamas kokybiškų želdynų plotas gyventojams. Yra želdynų normos, kurios sako, kad vienam gyventojui turėtų būti bent 25 kvadratiniai metrai. Na, įvairiai šaltiniai Vilniaus mieste, pavyzdžiui, tenka viso labo 9 kvadratiniai metrai. Bet aišku, čia jau kaip tą želdyną traktuoji, ką vertini, kas yra želdynas, taip toliau. Daug diskusijų šia tema. Netinkama žaliųjų erdvių priežiūra, perteklinė arba netinkama žaliųjų elementų priežiūra yra opi problema. Svaršau, opi problema lemianti ekosistemos alinimą, nelankstus erdvių naudojimas. Viešos erdvės turi būti pritaikytos daugia funkcijų naudojimui skirtingiems vartotojams. Jeigu tai yra, pavyzdžiui, didžiulė tuščia pieva, o žolė, nu, tai nelabai čia pritaikyta tokiam daugiau funkcijų naudojimui. Ir bioįvairovės prasme, žalia pieva ir mažiausiai teikia naudos ekologiniu aspektu. Nesuplanuotas erdvių balansas, trūksta balansą tarp gamtinės aplinkos ir strateginio planavimo urbanizuotose teritorijose. Nesurenkamas, nepernaudojamas vanduo. Irgi labai svarbus momentas. Nes iš tikrųjų daugelį miestų nėra sistemų, numatytų sistemų, kaip pernaudoti, pavyzdžiui, lietaus vandenį, kurį galima iš tikrųjų integruoti į kraštovaizdžio architektūrą, surenkant vandenį. Stendėje nepaminėjau, bet tie vidiniai tvenkiniai, kurie sukurti parko viduje, tai jie buvo būtent pasiūlyti sukurti tokie, kad surenkant lietaus vandenį nuo pastatų stogų. Tai taip pat galėtų pas mus to daugiau atsirasti pernaudojant lietaus vandenį ir kuriant tas sistemas. Riboto gamtinio karkaso prieinamumas mieste, bloga oro kokybė. Na, irgi pasižiūrėkime duomenis, pasaulio sveikatos organizacijos PSO duomenis rodo, kad Lietuvoje yra itin aukštas mirtingumas dėl oro užterštumo. Apskaičiuota, kad 100 000 gyventojų tenka 82 mirtis dėl oro užterštumo. Tai irgi įdomus faktas pagal pasaulio sveikatos organizaciją. Triukšmo šviesos tarša žalios erdvėse, irgi kojos labiau apšviestos, kuo daugiau liumenų, fejerverkų, dar kažko. Tai kelia neigiamą poveikį žaliosiams erdvėms, gyvūnams, žmonių sveikatai, sukeliant stresą, nemigą, kitas sveikatos problemas. Tai vėlgi yra tokie pagrindiniai iššūkiai. Na ir planavimas žmonėms. Jeigu kuriant kompaktišką miestą, planavimas žmonėms remiasi žmogiško mastelio kūrimo principu, tai kuriant žalią miestą turi remtis žaliosios infrastruktūros principu. O žalioji infrastruktūra apima visą natūralią arba sukuriamą žalią aplinką mieste, kurios pagrindinis tikslas yra gerinti gyvenimo kokybę ir siekti aplinkos tvarumą. Kuo didesnis žaliosios infrastruktūros plotas, tuo mažesnė karščio bangų miestuose rizika. Irgi, pavyzdžiui, aš žinojau, kad miestuose, visuose miestuose, kad ir Lietuvos,
temperatūra yra aukštesnė 1-2 laipsniais nuo likusios Lietuvos. Ir būtent taip yra dėl to, kad dominuoja technogeninių paviršių kiekis, tai yra būtent kietųjų dangų paviršius, kas neleidžia karščiui įsigerti į žemę. Tai jisai tiesiog betonas surenka karštį, jisai išlieka mieste. Na ir žaliosios infrastruktūros akivaizdi nauda tiek žmonėms, tiek gamtai. Tai vėlgi šiek tiek pasižiūrėjome į keletą pavyzdžių. Užsienyje pagrindinis Briuselio regiono ir jo periferijos iššūkis yra sudaryti palankias sąlygas tausoti ir gerinti gyvenamąją aplinką ir stiprinti gamtinių karkasų ekosistemų paslaugas. Iš šiuo tikslu buvo sukurtas projektas, būtent regioninės žaliosios struktūros vystymui, gamtinio karkaso plėtojimui. Dar buvo įvardinti irgi pagrindiniai ekologinių kompensavimo principai, ekosistemų paslaugų principai, lietaus vandens integravimas, biogrovės kūrimas. Ir kiti tokie vystymo principai, kurie būtent kurtų žalią miestą. Tai buvo sukurtos skirtingos atskirom erdvėm atskiros tipologijos su skirtingomis priemonėmis, kaip gerinti skirtingas tipologijas ir jų ekologinę būklę. Tai kad ir pavyzdžiui mažinti taršą užterštose teritorijose, apželdinti kuo daugiau greitkelius, papalipalimus greitkelius, kad būtų mažesnė irgi karščio bangų rizika, mažesnė temperatūra, žali stogai, tada skatinamas žalumas įvairiose irgi institucijų teritorijose, ką savivaldybė gali kontroliuoti. Na ir Briuselio miestas siekia išplėsti gamtines struktūras į tas teritorijas, kuris yra didžiausias potencialas tą daryti. Siekiama išvengti fragmentuotų gamtinių elementų, jas apjungiant į vientisą ekologinę sistemą. Tai šiuo atžvilgiu tas miestų planavimas, jisai labai labai siejasi su kraštovaizdžio architektūra. Tai irgi, jeigu dažnai pas mus suvokiama Lietuvoje kraštovaizdžio architektūra kaip atskirų sklypų, ten želdinių projektavimas ir sklypų plano projektavimas, tai bent dabar Europoje kraštovaizdžio architektūra žymiai artimesnė urbanistikos mokslui, nes projektuoja irgi didelis teritorijas, didelis erdvės, žiūrėk, kaip jos galėtų tarpusavyje susisieti. Na ir pasižiūrėkime į vieną irgi didesnę teritoriją Vilniuje, tai būtent Šeškinės geomorfologinio draustinio teritorija. Prieš kelis metus vyko idėjinis architektūrinis konkursas. Dar mes su kolegomis nusprendėme dalyvauti konkursą. Ir nors reikalavimai prašė, kad dalyvautų tik tai architektai, na, pagal pagrindinius reikalavimus, bet mes, nors to ir nereikėjo, ar sąlygos neprašė, bet mes į komandą vis tiek pasikvietė daktarą Ričardą Skorupską, geografą, gamtos mokslų daktarą, geologą Simoną Sarną, susitikimo mobilumo ekspertą Kristiną Gaučią, sukūrėme didelę komandą, na, ir pasiūlėme šiai teritorijai jos sutvarkymui mamuto parko idėją. Tai jeigu žinote, kad kitoj pusėje atsidarė nesnei japoniškas sodas, tai taip pat planuojamas nacionalinis stadionas šiaurinėje šio trikampio dalyje, na ir aišku, Akropolis. Tai vėlgi didžiulė 32 hektarų teritorija. Ir žiūrėjome į visą šią teritoriją kompleksiškai idėją sutvarkyje, tai pasiūlėme idėją ir laimėjome konkursą. Tai šiuo metu turėtų vykti derinami tolimesni projektavimo klausimai, bet projektas turėtų vystytis toliau. Na, truputį konteksto, kodėl mamuto parkas, kodėl tokia idėja.
projektuojama teritorija, geomorfologinė draustinė, paskutinio ledynmečio riba. Tai jeigu matote, čia Kursipelė rodo projektuojamą teritoriją, Šeškinės geomorfologinis draustinis, tai kažkada, daugiau nei prieš 10 tūkstančių metų, kažkur prieš 16 tūkstančių metų, nuslinko paskutinis ledynas. Ir Neries upė kažkada šiaurės miestelio formavo kaip salą. Ir būtent, kadangi slinko paskutinis ledynas ties Vilniumi, ko irgi dauguma vilniečių šiaip nežino ir man pačiam buvo didžiulis atradimas, paskutinis ledynmetis sustojo tirpti ties Vilniaus miestu. Ir būtent dėl to susiformavo toks išraiškingas reliefas, kuris tęsiasi nuo Karoliniškių kraštovaizdžio draustinio iki Šeškinės geomorfologinio draustinio, ir toliau iki Ozo parko ir taip toliau. Tai tokia grandinė Raguvų išvagoto reliefo, kuris susiformavo būtent dėl paskutinio ledynmečio. Ir kitoje pusėje irgi taip pat išvagotas reliefas, Sapiegų, Antakalnio teritorijos. Ir šiuose šalia vandens, šalia upės, bet mūsų kolegos bičiulio geologų teigimu, kad šiuose vietose būtent ir ganydavosi paskutinieji mamutai. Tai dėl to buvo kilo tokia idėja, pavadinti šį parką projektuojamą mamuto parką. Na ir Vilniaus gamtinis karkasas, žiūrėjom ir į stončius, taip pat planavom dokumentus, taip būtent irgi numato, kad ekologinį stiprinimą, tai yra gamtinio karkaso jungtis, kurios kerta geležinio Vilko gatvėje, numatėm galimybę ekodukto atsiradimui, pasiūlėm tokią idėją, na ir kad susijungtų su žvėryno mišku, taip pat čia planuojamas pėsčiųjų dviratininkų tiltas. Tai visa ta teritorija keisis ateityje. Na ir kaip jau minėjau, Vilnius vienintelė Europos sostinė, kur viduryje miesto plyti ledynmečio geotokas. Tai reiškia, kad Neries slėnis sutampa su paskutinė apledėjimo riba. Tai yra unikalu visos Europos mastu. Ir būtų įmanoma toje teritorijoje sukurti būtent atvirą geologinės raidos muziejų, siejant su paskutinio ledynmečio riba ir paaiškinant, kaip net Vilniui susiformavo būtent tiek ir Karoliniškių geomorfologinis draustinis, na, visos Vilnius supančios kalnus. Ir tokio muziejaus atvaro nėra, ir tai galėtų būti unikali vieta pritraukianti lankytojus. Tai taip pat ruošiant pjūvius teritorijos, žiūrėjome skirtingus geologinius sluoksnius, kurie susidarė skirtingais laikotarpiais epochų. Ta taip pat būtų galima pasakoti apie šios sluoksnius būtent pažintinių tokų pagalbą, informacinėse lentelėse, taip toliau pasiūlytos trys veikyklos konkurso metu, nuo kurių atsivertų irgi taip pat kiti Vilniaus miesto šlaitai, į tą pilų pusę, Sapiegų pusę, nuo regyklų, kurios nepakiltų aukščiau egzistuojančių medžių lajų, būtų galima stebėti, ne tik tyrinėti būtent šį geologinį darinį, bet ir stebėti kitą Vilniaus pusę. Ir taip pat regyklų architektūrinė išraiška, irgi panaudotos Neries formos, kad primintų, sakykime, kaip keitėsi Neries vaga ir panašiai. Taip pat idėjinė koncepcija, paskutinis ledynas tirpa prieš 16 tūkstančių metų, paskutiniai mamutai daugiau mažiau vaikščia prieš 11 tūkstančių metų, na, būtų galima sukurti tokį mamuto parką. Ir pagrindinis įėjimas, idėjinio konkurso vizualizacija, galėtų atsirasti mamuto edukacinis pažintinis takas, tai irgi vaikščiojame teritorijoje, žiūrėjome, kad būtų galima sukurti 2,5 km ilgio pažintinį taką, kuris pasakotų apie paskutinį ledynmetį ir ne tik informaciją ar tekstu, bet tuo pačiu
skirtingais laikotarpiais būdinga augalyje. Pavyzdžiui, kokie augalai augo prieš 5000 metų, jau prieš 10 tūkstančių metų. Ir tuos augalus būtų taip pat galima sukurti palei takus, būtent pasakojant tokią laiko perspektyvą, kaip keitėsi Vilniaus augmenyje taip pat. Na, ir naudoti ir akmenis, ir riedulius, ir būdingus tiems skirtingiem senoviniam istoriniam laikotarpiam ir visos architektūrinės intervencijos, nu, irgi atlieptų tą visą mamuto parko temą. Tai vėlgi sklypo planas, kaip minėjau, irgi kuriant žalią miestą, labai svarbu kurti akveduktus, tai mes pasiūlėme idėjiniam konkurse, šiuo metu savivaldybė jau neplanuoja gyventi, bet ateityje, turbūt atsiradus daugiau lėšų, gal ir atsirastų. Siūlėme kelis pagrindinius įėjimus, planuojama nacionalinio stadiono ir iš apatinės terasų pusės. Taip pat sukūrėme kraštovaizdžio architektūros koncepciją, tai daugiau nei 70% teritorijos būtų saugoma miškai žalioji zona. Ir būtent ta zona, į kurią žmogui nebūtų galima įeiti, būtent saugant mišką, kad toliau bioįvairovė klestėtų, teritorijos, kuriuose būtų galima atkurti mišką. Projekto apimtyje nesiūlėm kirsti į vieną medžią, tikim, kad tą būtų įmanoma tikrai gyvendinti su mūsų sprendiniais. Tai yra minimalios architektūrinės intervencijos į teritoriją, tiesiog tokie pažintiniai takai, kurie papasakotų tą visą geologinę raidą ir supažindintų su vietove. Tai balansas tarp naudojimo ir saugomų miško. Na, taip pat yra kažkiek invazinių žiedų, tai juos reikėtų naikinti. Bet iš esmės pats pagrindinis tikslas kurti mažai priežiūros reikalaujantį tokį parką, kad kartu su tais želdiniais. Nes kaip želdinių tvarkymo sprendiniai, planas pievos, naujai sudinamas medžio alėjus, miesto sodo idėja, taip pat šalia vieno pagrindinių įėjimų galėtų atsirasti natūralus vandens irigacijos sistemas, tai būtent, kad visas vanduo bėgantis nuo šlaitų susirinktų į vieną vietą, jį taip suformuoti palei žemę, nekišant jokių vamžių, bet tiesiog natūraliomis priemonėmis, kad tas reljefas vestų tą vandenį į vieną vietą ir kad atsirastų tokie tvenkinukai būtent šioje teritorijoje. Na ir apžvalgos aikštelių panoramos, tai, pavyzdžiui, pamatot irgi tokių hepšų tomis linijomis, tai yra būtent kaip atrodė neries upė. Ir galima būtų pasakoti irgi informacinėmis schemomis tokia visa Vilniaus geomorfologinio vystymosi istorija šiame parke. Atsiprašau, Donatai, jau. Kiek aš turiu laiko? Baigėsi? Jau baigėsi. Gerai, tai gal tada labai greitai apie kitą projektą, Trakų miesto sodas, taigi esama situacija, irgi kažkada dalino Trakų miesto sodą, na, dabartinė teritorija Trakose pusiasalį kažkada įsidalinosi į du pusiasalius ir susiformavo tokias pelkės ir tų pelkių vietoje dabar bus sukuriamas su visuomenė, su įvairių diskusijų pagalba, naujas parkas miestiečiams, su sporto aktyvaus laisvalaikio, edukacinėmis, bendruomenės zonomis, natūraliomis gamtos želdynų zonomis. Na ir pasiūlėm irgi tokį projektą, bet buvo patvirtinti projektai pasiūlymai, turėtų projektas judėti pirmyn. Tai vėlgi labai svarbu saugoti bioįvairovę, na ir kuriant žalią miestą, kurti naujas ekologines sistemas ir taip toliau. Tai ten liko tik tai vienas pavyzdys, bet gal tada jį galim greitai prašokti. Ir paskutinis gyvybingos urbanistės struktūros kūrimo principai. Tai tokiam greitam apibendrinimui, tai gyvybingai urbanistiniai struktūrai svarbiausi principai.
Pirmas - kompaktiškumas, antras - žalių viešų erdvių kokybė, trečias - subalansuoti erdviniai parametrai, ketvirtas - genijus loci autentiškumas vietos dvasia, tvarumas, būti ekologiškai tvarus atsparus klimato kaitai, na ir pasiekiamumas - subalansuota, prieinama, efektyvi ir saugi transporto sistema. Tai tiek iš manęs tada. Tikiuosi, buvo įdomu. Tikrai ačiū labai. Tai dabar net nežinau, žinai, porą klausimų. Ar kas nors iš auditorijos? Taip, ačiū labai, buvo įdomu, rašo Laura Jankauskaitė Jurevičienė. Tada aš gal tik tai trumpą klausimuką, ne tik trumpą, kiek svarbu, mano akimis, iš kitų šalių, bet patirties žiūrint, kaip vyksta tų žaliųjų erdvių patenkinimas, kaip minėjai pas, kad yra va tas normatyvas, tarsi 25 tie kvadratiniai metrai vienam žmogui užtikrinama. Ir jeigu vat, pasiremti to projekto stende, tai kas inicijavo tą vidinio parkelio planavimą ir gyvendinimą? Ar čia buvo iš užsakovo, ar iš miesto? Kaip atvyko pats tas dialogas? Ta prasme, kas padėjo užtikrinti, kad tai realizavosi? Šiaip jau, iš tikrųjų, vyko urbanistinis konkursas idėjams. Ir kai jisai, ir būtent, kuomet aš kartu dirbau tuo metu Belgijoje, tai mes ir pasiūlėme šitą idėją. Mes pasiūlėme vystytojui, vystytojui patiko tą idėją, pradėjo tarti su valdybe ir taip sutarė atiduoti tą tardą. Tai šiuo atžiūrėjų projektuotojai sugalvojo, bet be abejo, pagal želdynų normas ir pasiekimumą visai teritorijai padidėjo tie skaičiai ir tą normą. Ačiū, nes aš tiesiog vat, pastebiu, kad Vilniuje tai tikrai jau kyla labai aiški ir ryški problema, kai tankinamas miesto centras ir vis skaičiuojama tik tai tas pasiekimumas 15 minučių ir žinai, tas pats Vingio parkas dabar tokį spaudimą patirs, kad man įdomu, žinai, ar išlaikys, nes va, tyrimai parodė, kad realiai kuo didesnis naudojimas žaliųjų erdvių, tuo labiau skenčia ir jeigu jau yra per daug žmonių vienoje žaliųjų erdvėje, tai tiesiog jos pradeda skursti. Tai čia toks irgi pavojus. Marius kelia ranką. Kokia jūsų nuomonė, ar galima gyvybingas urbanistinės struktūras kurti pasitelkiant skaitmeninius dvinius ir jeigu taip, tai tada kokios skaitmeninių dvinių savybės ar funkcijos tam būtų svarbiausios? Skaitmeninius dvinius gal galite praplėsti šiandien. Skaitmeninis dvinys tai toksai yra kaip ir modelis, kuris egzistuoja virtualioje realybėje, jis savyje turi daug aspektų atspindinčių miestą. Tai tas prasidėjo turbūt aviacijoje ar kosmose labai plačiai naudojama, kad tą roverį, suprast, kas su jo darosi, turi dvynį savo laboratoriją ir tada, kadangi mes miesto laboratorijoje antro turėti negalim, tai galim virtualų miestą turėti nebent. Na, aš manau, kad tikrai galėtų atsirasti tiksai, tam tikrų, pavyzdžiui, jeigu suplanuoja tam tikrus principus ir pabandyti imituoti tikrovę virtualioje realybėje ir kokios to pasakymės atsirastų. Bet čia jau sakyčiau, na, kompiuteris iš savęs su algoritmu, vien tik tai su algoritmais, be žmogaus indėlio, na, irgi yra labai labai ribotas. Tai galų gale irgi, na, dar prieš tai irgi reaguojant į Aidos komentarą, kad iš esmės netgi apie tas žaliasis erdvės šnekam, tai vakarų Europoje tiesiog yra daugiau edukacijos ir švietimo šiais klausimais, tai dėl to tie patys vystytojai, jie lengviau priima, sakykime, tos sprendimus žalinti teritorijos, tai lengvesnis tas dialogas vyksta. Tai viena vertus, ką aš noriu pasakyti, kad yra minkštisios priemonės, kurios kaip švietimas ir edukacija ties šiais dalykais,
kuriant žalią infrastruktūrą, arba to yra jau kietosios priemonės, jau, sakykime, tokios baudžiamosios priemonės, jeigu nesilaikoma, yra ES reglamentai, normos, teisinės bazės, degančios sukūrimas ir taip toliau. Aišku, visada norėtųsi eiti tuo pirmoju, edukuotos visuomenės keliu, bet kartais, jeigu kitaip neišeina, tai to subalansuotumo gali tekti ieškoti ir teisinę pagalbą. O dėl skaitmeninių labai įdomi idėja. Pamastysiu apie tai plačiau, bet vėlgi supriejas pats asmeniškai bent tokios išvados, kad yra bandymų suformuoti balansuotas gyvybingas ir organizinės struktūras, pavyzdžiui, atiduodant viską algoritmams ir dirbtiniam intelektui. Nu, nepavyksta nieko. Yra kurti ir visi išmanus miestai, kur su alia labai žali, alia labai tvarus ir ten taip toliau. Ir ten kuriami vidury dykumos. Tai niekada negali būti toksai miestas tvarus. Bet kompiuteris pasakė, nu, kad čia bus tvarumo etalonas. Nu, tai tiesiog visą laiką į viską reikia vertinti atsargiai. Tai kompiuteris gali padėti, duomenys gali padėti, kaip įrodžiau. Mes renkam irgi, pavyzdžiui, statistinę informaciją duomenys, kad pažiūrėtų, kur kompaktiškiausios miestų dalys, kur žaliausios. Bet galų gale tai yra duomenys, kurie gali padėti priimti informuotesnį sprendimą politikams, sprendimų priėmėjams, atsakingoms institucijams. Kompiuteris su žmogu neturėtų spręsti galutinių, sakykime, sprendimų. Ir aišku, kaina, žinai, tai ne kiekviena teritorija turbūt įmanoma tą modeliuoti. Čia jau miestas, jeigu pasiryšta, tarkim, vat, kaip Panevėžys ar ne, su Daivės Gasiūnės iniciatyva apturėjo tą modelį. Dar paskutinis klausimukas, Algimantas Stalgys. Algimantai, prašau. Jeigu galiu, aš tokį iš kelių klausimų. Vienas, jūs čia kalbate apie 15 minučių pasiekiamumą, bet objektai, kuriuos reikia pasiekti, yra skirtingų pobūdžių, pavyzdžiui, universitetas ar vaikų darželis. Kodėl taip subendrinama į 15 minučių. Ir tas dalykas, jeigu dar truputį dar daugiau praplėsiu, jeigu, reiškia, iš visų pramoninių teritorijų, visas pramoninės teritorijas paversim tokiom pramogų zonom ar gyvenamosiom, tai tas pasiekiamumas iki darbo vietų gali nebūtinai sumažėti. Juk vis tiek kažkur tai reikia numatyti ir darbo vietas. Ir ne vien tik tai darbos vietų, ne vien tik ofisai, taip pat ir gamyba kažkokia. Ir trečias dalykas, kaip jūs vertinat tą, pavyzdžiui, karaliniškų atveju, laisvą užstatymą. Jisai prisideda prie miesto nuobodumo ar jo gyvybingumo, ar tai yra trukdis. Laisvas išplanavimas, reiškia, kad nėra nei perimetrinio statymo, nei kiemų konkrečių, viskas yra, nes taip suprojektuotas tas pasvajonas. Tada trys klausimai. Gamybinės teritorijos, karoliniškas, o pirmasis buvo? Dėl 15 minučių, kad 15 minučių apibendrina, bet iš tikrųjų objektai skirtingų pobūdžių. Tai tada šeilės. Tai ten 15 minučių yra tik tai bazinėms paslaugoms. Bazinėms tai reiškia darželį ir mokyklą pagrindę. O jeigu išnekama jau apie universitetus, tas minučių kiekis didėja. Yra išskiriami trys tipai bazinės paslaugos per 15 minučių, vidutinio poreikio paslaugos per 30 minučių ir būtinojo poreikio paslaugos per 45 minutės. Tai tokia hierarchija užfiksuota bent, pavyzdžiui, Lietuvos Respublikos bendrajame plane. Tai atsakant į pirmą klausimą. Antras klausimas dėl gamybinių teritorijų, kurios ten kadrelės tai būtų ir panašiai. Tai taip, aišku, dominuos ekonominė funkcija, bet tada bent pasiekimumas iki jų galėtų būti stipriau organizuojamas viešojo transporto. Tvariau, bet tos teritorijos liko ir liks, tai jos yra būtinos, bet jas galima, pavyzdžiui, bent atkeliauti tvariau ir
toksai pavyzdys irgi iš Briuselio, tai kad ta pati gamyba, ji kuo labiau darosi netarši, kuomet gamybinės įmonės persiorientuoja ant žalios produkcijos linijų, kuomet aplinkos tarša mažėja, tuomet darosi galimybę integruoti ofisus ir miestų struktūrą. Tai Briuselis šiuo metu būtent tą darosi. Jie atskirą planavimo dokumentą sukūrė, kuris vadinasi Zemiu Economic Zones City, maždaug, kad yra išskirtos teritorijos mieste, kuriuose privalo būti bent 10% ekonominės funkcijos, būtent siekiant multifunkciškumą. Tai kompleksinis toks atsakymas, o dėl karoliniškių laisvas planavimas, kaip principas, jisai yra taikytas visų modernizmo planavimo laikotarpį. Ir taip, jisai tam tikrą prasme užkodavo daug problemų į ateitį. Nes jeigu žiūrint natūraliai, kaip formavosi senamiesčiai, tai tie kvartaliukai pasisėjiniai, jie natūraliai lipdėsi vienas prie kito. O kada atėjo saujelė planuotojų, supervizijų prieš akį, pradėjo miestai vystytis, na, ir aišku, poreikis labai greitai apgyvendinti daug žmonių, koncentruotai, nauji rajonai, surinkama masinė statyba, tai tada įvyko tas sprogimas, sakykime, mėgamųjų rajonų aplinkui centrinės miestų dalis visoje Rytų Europoje. Ir jeigu klausiant, ar karoliniškių laisvės užstatymas trūdo kompaktiškumui, tai mano nuomonė taip, nes jis nesuformuoja viešųjų erdvių hierarchijos aiškios. Dabar jie yra labai fragmentuota, suskaidyta parkingu, neaišku, kur privačių erdvių iš viso nėra. Viskas yra tas geras, nu, kaip tiesiog tarpusviesus besijungiančios erdvės, kur neaišku dažnai, kurį tą kelią imti, kad nueiti iki stotelės, jeigu, pavyzdžiui, negyveni tam rajone. Tas yra klaidu tokiam išplanavime. Galima lengvai ir pasimesti, susiorientuoti sunku. Tai čia tik tai keli aspektai. Na, prie to nuobodumo, tai jeigu tikrai apie nuobodumą šnekant, na, bent visuomenės apklausa sako, kad dabar žmonės galvoja bent trečdalis ir daugiau, kad taip, rajonas nuobodus. Man pačiai teko gyventi kelis metus karoliniškėse. Tai, sakyčiau, tas nuobodumas gal nedėk dėl erdvių, ypač kai gyveni... Dėl funkcijų greičiausiai. Jo, dėl funkcijų to yra. Ir žinai, kas kitas dalykas man, žinai, tas, kai remiamasi senamiesčio, žinai, posesijom uždarom, kaip pavyzdžių, ir bandoma tiesiog daugiabučius aptverti tvoromis, ir tada žmonės pradeda vaikščioti kampais tarp labai siaurų paliktų tų tarpelių tvorų, kur, žinai, sunkiai žmogus prasilenkti, taigi netgi ir pavojinga darosi kartais tokie, tai yra antakalnės žmonės jau skundžiasi, tai man atrodo, čia yra labai įdinga praktika, kaip pačiam. Ir kaišėjimas ta ad hoc princip, kur papuola, tai neprisideda prie stiprinimo urbanistinės struktūros, bet jeigu vienintelis siekis yra įnešti daugiau, nu, į rajoną, kad būtų daugiau skirtingų socialinių klasių su kažkokiu naujų būstu, tai turbūt atliepia tik tai tokį tikslą. Bet pačios struktūros klausimų nesprendžia. Ir šiaip gyvenamieji rajonai, nu, tam tikrą prasme yra tiksinti bomba, nes tos struktūros jau gan greitai jau beveik baigėsi jau galiojimo laikotarpis ilgamžiškumo konstrukciškai. Tai renovacija yra labai trumpa laikė išeitis. O struktūriškai šios rajonos perdaryti, gaila, gal neįdėjau pavyzdžiui iš Belgijos kokio. Pavyzdžiui, visi tokie modernizmo metu statyti daugiabučiai,
jie iš principo yra kaip socialinis būstas buvo statyti. O pas mus nepriklausomybės laiku, visai beveik rytų Europoje, jie buvo privatizuoti. O kai jeigu tai yra kaip iš principo kaip socialinis būstas, tai priklausantis valstybei, jie žymiai lengviau tą pastatą, pavyzdžiui, nugriauti, pastatyti iš naujo, gyvybingesnę urbanistinę struktūrą, ar pagal kvartalinį užstatymą, ar pagal dar kažkokį, nesusidarėme su privačios nuosavybės problemu. Pas mus yra privati nuosavybė ir net neįmanoma bandyti perkurti urbanistinės struktūros, tai einame tiesiog tokiu keliu, kur į pakampęs, sakykime, kur laisvės sklypukai bandoma ieškoti vietų. Bet, pavyzdžiui, Karoliniškių atveju yra teritorijos, kur galima kokybiškiau išvystyti bent miesto tokį pakraštį, kur dabar garažų teritorijoje. Tai va, ten galima, jeigu vyktų kokie tolimesnė plėtra, tai sakyčiau, kad turiškai, erdviškai pasižiūrėti, kad yra prie konteksto, būtų būtina. Nes jeigu tiesiog vėl atiduoti, išprivatizuoti ir atiduoti vystytojams, tai gali būti ko baigtis. Ačiū labai, turiu jau atsisveikinti, nes ir žmonės skubina. Tiesiog noriu atsisveikinimui pasidalinti anotaciją mūsų paskutinės šio ciklo paskaitos. Kaip matot, vėl paskaita bus anglų kalba. Tai yra Karlas iš Lakola architektūra kooperatyva, ispanų architektūrinio biuro. Papasakos apie architektūrą kaip dalinimosi platformą. Kas nežinote, jie visai šviežiai laimėjo Miss Van der Rohe's apdovanojimą, tai iš tiesų tokie įdomus sprendimai, kurie galbūt mums padės rasti irgi kažkokių tokių dėkti Lietuvoje sprendimų, kurie talkins išgyvenimą mūsų visų ateityje išgyvenimui, o dabar tiesiog atsisveikinu.